Gerą dieną visiems, kurie įsijungėte šią Delfi transliaciją. Taip, ir dar kartą running back'ui atiduotas kamuolys. Nuno da Silva vėl negriūna, atsisako griūti, bet dėja, jam pavyksta tik tai apie 3-4 jardus. Tikrai bus išnaudotas standartiniam polimui. Pasas čia! Pasas. Pirmas oficialus touchdown'as Iron Wolves komandai. Išturė kamuolį mūsiškiams, žiūrėsim, kurioj vietoj pagaus ir ar pavyks Domas pabėgti priekį. Domas su kamuoliu ir dabar jau mūsų kitų žaidėjų darbas uždengti priešininkus, atidaryti jam kuo daugiau erdvės. Na ir Tomas gražina iki maždaug 40, gal net 41 jardo linijos. Vienas bandymas prieš pantą. Ir tiesiog metimas lauk, visi apginti. Kačinskas dar kartą su kamuoliu, mūsiškiai vėl rikiuojasi blokavimui, atidaro tam tikrus kelius ir Tomas dar kartą demonstruoja, kad jis puikus pantų ir kikų gražintojas. Jardų. Taip, taip, bėgam. Bėgimas Lukas Stašinskas su kamuoliu ir kaip visai neblogai. Taip, bandymas apgauti. Ir sėkmingas bėgimas. Nuno da Silva! Taip, taip. Ne, meluoju, Lukas Kačinskas. Taip, trick play'us jo, vėlgi. Trick play'us veikia. Na, kaip, žiūrėsim, ar spės sustabdyti. Ne, dėja. Na va, matome, kaip gali greitai keisti situaciją. Na ir braunasi lik quarterback'o ir stabdo jį. Evaldas Ostrauskas sekina priešininką, jeigu na ir ten. Vėlgi pataikė vyrukas ne į tą gatvelę. Taip, pradeda rusai savo ataką ir dar vienas sekas čia. Kas iš karto jį pasitinka du draugai. Išmetamas kamuolys. Vėl bandom bėgti, nu, blokai vietoje. Wow! Dar vienas lietuvių touchdown'as čia. 35-18 užtikrintai. Puikiu stiliumi Vilniaus Iron Wolves iškovoja pirmąją pergalę.